Sveiki, Delfi klausytojai, skaitytojai ir žiūrovai. Šiandien kalbėsime apie tai, kiek daug kartų gali nuveikti verslas ir mokslas, kiek daug gero gėrio dirbdami kartu jie gali sukurti mums visuomeniai idėjų prasme, eurų prasme, prestižo prasme, na ir matyti visomis kitomis prasmėmis. Ir ko gero visi esate girdėję apie tokį profesorių Šikšnį, Virginijų Šikšnį, kuris yra mokslininkas arčiausiai Nobelio premijos atstovaujantis Lietuvą. Ir apie jo atradimą, tai vadinamasis genų žirklės. Taigi, profesorius Šikšnys kartu su šios dienos mano pašnekovė, Monika Kavaliauskė, yra įkūręs startuolį. Ko gero, Lietuvoje žymiausia mokslo startuolį Kezaim. Sveiki, Monika. Sveiki. Jūs pati esate baigusi marketingo studijas, rinkodaros studijas Vilniaus universitete. O dabar dirbate biotechnologijose. Kaip įvyko tas šuolis? Iš tikrųjų, tai tas kelias turbūt buvo gana logiškas, nes aš pradėjau savo studijas nuo ekonomikos, tada pasukau į tarptautinį verslą ir galiausiai nusprendžiau, kad daktaro laipsnį norėčiau įgyti daugiau vadybos mokslas ir būtent tam rinkodaros pakraipoje. Tačiau be technologijos farmacija visą laiką buvo mano gyvenime darbinė prasme, nes aš prieš tai esu dirbus tiek ir be technologijų kompanijoje ir didelėje farmacijos kompanijoje, tai ta patirtis kaupėsi. Taip pat jau taip istoriškai yra, kad na, mano tėvai abudu yra biochemikai ir aš užaugau toje aplinkoje. Jinai man visada buvo labai natūrali, suprantama. Ir turbūt taip ir gavosi, kad aš esu tas žmogus, kuris na, nors ir turi verslo išsilavinimą ir verslo patirtį, tačiau realiai supranta mokslininkus ir ypač gyvybės mokslo srities. Tai augote toje aplinkoje, kurioje buvo apie tai daug kalbama, dalinamasi ar ne, inovacijomis, taip. Atradimais ir žiniomis. Ir biotechnologijos, na, tokia labai populiari sritis studijuoti. Tai kodėl tada jūs bandėte pabėgti į rinkodarą, kas atrodytų toks pakankamai filologinis mokslas, socialinis, na, bet lengvesnės pakraipos taip atrodo, ar ne? Kodėl net iš karto tuo keliu į mokslininkus? Iš tikrųjų, aš visą laiką norėjau būti versle ir galbūt su laiku ir kurti savo verslą. Ir kažkodėl matyt, gal tai buvo kažkokia ir truputėlį tėvų spraga, kad na, neparodė man tokias galimybės, kad ir baigus realiai ten biotechnologijos ar biochemiją, tu tikrai galėsi pasukti ir galėsi po to studijuoti verslo studijas. Tai aš iš karto pasirinkau tą kelią. Plus, kaip ir sakiau, aš pradėjau nuo ekonomikos, tai pakankamai matematinio mokslo, kuo aš labai džiaugiuosi, nes tai iš tikrųjų duoda labai daug pridėtinės vertės gyvenimą. Tai, na, tai turbūt turėjo tai būti. Ir jūs dirbate tokioje keistoje srityje, ne keistoje, bet tokioje gal retoje Lietuvoje srityje, nes mokslininkai nuolatos skundžiasi, padarom atradimą dedami stalčių, nes verslui neįdomu, nėra kas jį komercializuoja. Tai jūs buvote ta žmogus, kuris būtent turėjote tokią galbūt retą specializaciją, ar ne, kur imdavo atradimą Taip. Ir iš jo darydavo komercinį projektą. Taip, nes po nemažai metų praleistų versle, aš atėjau į Vilniaus universitetą ir būtent kūriau inovacijų padalinį, kuris užsiemė tuo technologijų perdavimu, tai būtent paimdavo išradimus iš mokslininkų ir bandydavo juos komercializuoti, tai ar padėti jiem įkurti startuolius, ar parduoti, licencijuoti didelėm kompanijom. Tai irgi buvo labai įdomi patirtis, kuri reikalavo to begalinio mokėjimo kalbėtis tarp mokslo ir verslo. Bet tiesiog po kurio laiko aš supratau, kad na, visgi aš esu verslo žmogus ir pasukau atgal į verslą. Į verslą. Bet tokių žmonių kaip jūs nėra daug, ar ne? Iki šiol jų yra nedaug, kurie bando mokslo projektus paversti eurais, paprastai sakant. Taip. Dėl to, kad tai nėra tipinis verslumas, tai yra tas noras realiai kažką sukurti prasmingo. Nes ypač gyvybės mokslo srityje, biotechnologijose, visi procesai yra be galo lėti palyginus ir ilgi. Kad atsirastų kažkoks išradimas, gali reikėti ne ten kelių metų, kaip IT srityje, bet 5-10 metų. Tu turi turėti labai aiškią viziją ir sugebėti, na, kaip ir nuolatos ją sekti. Ir suprasti, kad, na, nebus dalykų greitai. Tai yra, na, vėlgi dideli šios ryties iššūkiai, ką tikrai ne visi verslo žmonės gali suprasti ir priimti. Tai jūs visada dirbote kaip ir universitete ar šalia universiteto?
Ta prasme, kaip jūs, ar mokslininkai jūs rasdavo ir sakydavo, Monika, padėk, turiu gerą dalyką, parodom pasauliui, ar jūs ieškodavot mokslininkų ir sakydavo, atrodykit, ką čia turit, kas naujo pas jūs čia fakultete sukurta, kaip vyksta ta virtuvė? Tuo metu, kai dirbau Vilniaus universitete su inovacijom ir jų komercinimu, tai iš esmės tas procesas būdavo dvi pusės. Tai tiek ir su laiku jau mokslininkai, aktyvieji mokslininkai žinodavo, kad tai yra vieta, kurie gali ateiti pasikonsultuoti. Ir be abejo, mes nuolatos kalbindavo mokslininkus, kad na, kurkite inovacijas, bandykite tą savo tikrai vertingą mokslą komercializuoti. Tai tas kaip ir procesas tikrai buvo toksai dvipusis. O koks buvo tas jūsų didžiausias ir didžiausi projektai, kur jūs sakėt, va, sėkmė, padarėm, pavyko? Tų projektų buvo nemažai iš tikrųjų, bet universitetas iki šiol ne apie visus juos gali kalbėti, nes tai yra labai daug konfidencialių dalykų, bet tai buvo, sakykime, projektai, kurie vyko ir su geriausiais pasaulio universitetais ir iš to po to kilusiomis kompanijomis, startuoliais, kurie komercializavo išradimus, prie kurių buvo prisidėję ir mūsų mokslininkai. Tai na, tikrai buvo labai dideli ir įdomus dalykai. Bet kai mes kalbame apie tą dydį, ar ne, apie prasmę, kaip jūs matuojate, na, maždaug kokio tai ar finansinė išraiška, tą galime pamatuoti, ar skurtais ir įdėktais produktais paslaugomis, kaip jūs matuojate naudą? Na, naudą galima matuoti pirmiausiai tuo, kad tavo tas išradimas yra pripažįstamas, tai yra, jis yra patentuotas, reiškia, tu tikrai padarai kažką unikalaus ir kiek yra to susidomėjimo juo. Ar yra didelių kompanijų, kurios nori licencijuoti ir įsidėkti po to tą inovaciją savo veikloj, ar visgi, sakykime, mokslininkas su komanda nori kurti startuolį ir startuolį jie tada jau komercinti. Tai yra įvairių variantų, kaip tą galima matuoti, bet aš niekada nesiriščiau vien prie finansinės išraiškos, nes mes turim suprasti, kad kai verslas ar na, komercinamas išradimas yra pagrįstas tuo tikru fundamentiniu mokslu, tai susikuria labai daug pridėtinės vertės, nes jeigu tai yra nauja kompanija, joje įdarbinami žmonės, jinai moka mokesčius, jinai toliau kuria išradimus, tai ta vertė, jinai didėja su laiku. O ne vien pamatavus, kad na, mes pardavėm už tiek ir tiek pinigų. Tai na, niekada nebus vien tik tai ta vertė. Taip, ir tie startuoliai, kuriuos jūs kūrėte, jie Lietuvoje kūrėsi ar jie dažniau kūrėsi užsienio šalyse? Iš patirties dar universitete, tai tų startuolių buvo tikrai ne vien Lietuvoje. Jie buvo ir Amerikoje kurtų, kurie buvo būtent grįsti ir Lietuvių išradimais. Ir aišku, ta žymusis kezaimų. Taip. Ir ne, profesorius Šikšnys artėja ir dabar vis dar artėja į Nobelį. Na, čia laikas parodys. Taip. Bet vis dar tame kelyje. Ir kaip jūs, na, radote, kaip jūs atradote vienas kitą? Na, profesorių aš žinojau dar iki savo veiklos universitete iš prieš tai buvusios patirties biotechnologijų kitoje kompanijoje. Tai, na, kaip ir tikrai šį mokslininką žinojau ir pažinojau. Be abejo, turbūt daugiausiai susibendravom per tuos metus jau jam kuriant išradimus ir bandant kartu jos komercializuoti. Ir tiesiog atėjo tam tikras etapas, kur jo sukurti išradimai jau pasiekė tą lygį, kad na, natūraliai turėjo atsirasti kompaniją, kuri galėtų tas technologijas labiau pritaikyti tiesiog tą komercinę prasme. Taip pat mes turime amerikiečius partnerius, Dow DuPont kompanija, kuri su profesorium dirbo jau pakankamai daug metų universitetinėje aplinkoj. Ir tų santykių dėka irgi toks kaip ir buvo paskatinimas iš jų, kad na, komandą, darykite startuolį, nes tikrai na, su šita technologija ir su mūsų palaikymu mes galim sukurti labai įdomių ir vertingų dalykų. Ta įmonė, kurią jūs minite, korporacija gal greičiau sakant, ir ne viena didžiausia, ko gero didžiausia pasaulyje chemijos pramonės korporacijų. Taip. Kaip ta chemijos pramonė su mūsų baltymo koregavimu, kaip jie randa bendrą ryšį? Taip.
Tai mes dirbam su jų žemės ūkio padaliniu, dabar jisai vadinasi Cortiva AgriSciences, ir jie būtent taiko CRISPR-Cas technologiją įvairių sėklų genų redagavimui. Tai o tiesiog, ką paprastai tai reiškia? Kas iš to bus? Tai pirmiausia, tai yra tiesiog geresnės sėklos, o kas įvyksta redagavimo būdu, tai dažniausiai yra gydomos įvairios ligos, kurios, na, kur, pavyzdžiui, tie augalai yra linkę sirgti, arba, na, kažkoks galbūt šiek tiek koreguojamas ten augimo ciklas, bet tai iš esmės, na, yra tokios labai natūralios korekcijos, kurios tiesiog padeda tiem augalam tapti geresniais, atsparesniais, duoti didesnį derlių ir panašiai. Ar tai yra toks, na, kaip ir geresnė versija tų modifikuotų produktų, kur daug kur yra ta baimė, ar ne, kad modifikuoti produktai yra nevartotini, nesinori jų turėti savo rinkoje ir jo labiau dėtis į burną ir organizmą, ar ne? Tai mūsų technologija iš esmės nėra genų modifikavimas, nes genų modifikavimas tai yra svetimo geno įnešimas į kažkokį tai genetinį kodą. Ką mes darome, iš esmės koreguojame esamą DNR. Tarsi mes neįnešame jokius svetimų DNR ir panašiai. Tai paprastai sakant, ko gero, jeigu turi kažkokį reklaminį vaizdelį, tau nepatinka rankinukas, tu jį iškerpi ir vaizdelis lieka tau patinkantis. Taip, arba turi tiesiog kompiuterėje parašytą Word'e tekstą ir tiesiog ištaisai klaidas, kad na, jisai būtų sklandus ir tvarkingas. Ir tą jūs darote, norite daryti ir su žmonėmis? Mes patys, bent jau dabartiniai savo veikloje ir dabartinėme etape, mes nekuriame galutinio produkto. Mūsų verslo modelis ir, na, sakykime, kas mus daro išskirtiniais, tai kad, na, mes dirbame pagal tai, ko nori mūsų klientas. Tai yra, vystome technologiją, ieškame naujų kas baltymų su tam tikromis specifinėmis savybėmis ir jeigu tas klientas yra žemės ūkio sritis, jie žino tam tikras savybės, charakteristikas, ko jie nori, mes tai surandame. Dirbame su kita amerikiečių kompanija, New England Biolabs, jie tiesiog yra kaip reagentų gamintojai, tyrimų medžiagų gamintojai, jie tiesiog po to tuos baltymus, na, pardavinės kitiem mokslininkam. Jie vėlgi žino, ko labai aiškiai jie nori. Jeigu tai yra farmacijos arba, na, žmonių sveikatos rytis, vadinamoji angliškai human therapeutics, vėlgi tai yra tam tikri norai ir lūkesčiai tam įrankiui, koks jis turėtų būti ir mes jį galime tokį sukurti, na, o po to jau tas klientas tiesiog pasiema mūsų sukurtą įrankį ir galutinai pritaiko savo. Bet vis tiek principas aukščiausiasis tikslas, matyt, vis tiek nekvieti pagydyti yra aukščiausiasis tikslas, o pagelbėti, nespręsti tam tikras žmonijos ligas, taip, ar ne? Be abejo. Tai prie kokių čia galėtų prisidėti ligų? Su CRISPR-Cas technologija iš esmės galima gydyti, na, turbūt daugumą genetinių ligų. Taip pat vėžį, įvairias vėžio formas, akių ligas ir panašiai. Tai ta prasme, tas pritaikomumas yra. Ponai Skverneliui jau būtų galėjus ir padėti šitą genų korekciją tokią. Tai, iš esmės, tikrai tas pritaikomumas yra labai didelis ir to pačioje Amerikoje, JAV, yra pakankamai daug kompanijų, kurios būtent šios technologijos pagrindu kuria arba vaistus, arba gydymo metodus įvairiausiam ligom. Ir tikrai yra daug lūkesčių šiai industrijai. Galbūt šiuo momentu nejuda taip greitai, kaip pradžioje buvo tikėtasi, nes visgi žmogus yra tikrai labai sudėtingas organizmas. Tai, bet tikrai į tai yra, na, labai daug investuojama ir iš to labai daug tikimas. Tačiau aš tikrai nenuvertinčiau tos žemės ūkio srities, nes vėlgi, na, maistas, efektyvumas jo auginimo ir visos, sakykime, problemos toj pačioje Afrikoje ir panašiai, tai, na, tikrai reikalauja to, kad, na, tai, ką mes auginame, auktų kuo efektyviau, kuo geriau, su kuo mažesnėm sąnaudom ir įtaka galiausiai ten dirvožėmiui, kuriame auga. Tai čia pritaikomumas irgi yra begalinis. Ir jis yra žymiai paprastesnis ir žymiai greitesnis. Ir dabar mūsų industrija yra labai daug kalbama apie tai, kad, na, būtent žemės ūkis yra
pirmiausiai, ką mes turime orientuotis, nes turėsime rezultatą greitai, o jau ta žmonių gydymo sritis, na, tikrai tas vyksta ir vyks, bet tam reikia duoti laiko daugiau. O kaip čia būtų galima, nežinau, jau fiziškai pajausti tą jūsų produktą, ar jau yra, nežinau, kas kviečiai, rugiai, kokie ten kiti augalai, kurie jau yra... Taip, redaguoti. Tai taip, pavyzdžiui, mūsų partneriai, jie jau ketina įvesti į rinką artimiausių metų, na, ten dabar yra visų leidimų stadijoje, būtent jau augalam redaguotam su CRISPR-Cas technologija. Bet ten jau Lietuvos, jau ten nebus aišku, kad vat, štai čia yra tas įrankis, kurį sukūrė lietuviai. Ar tai yra vienintelis įrankis lietuvių, kuris dabar yra naudojamas na, pasaulinėse technologijose, ar yra daugiau jūsų konkurentų? Be abejo, apskritai šitas rytis yra, jinai yra be galo na, konkurencinga ir yra tikrai daug ir mokslininkų ir kompanijų veikiančių šitoje srityje. Ir šį birželį į Lietuvą buvo suvažiavę beveik 300 tikrai iškiliausių CRISPR-Cas srities mokslininkų. Tai na, buvo turbūt didžiausia protų koncentracija, kokia turbūt čia yra buvus. Tai tikrai ta konkurencija be galo didelė ir yra ieškoma įvairių būdų, kaip tą technologiją patobulinti, kaip ten na, viską daryti kitaip geriau, priklausomai nuo to, kam tu ketini ją taikyti. Ir patentų šioje srityje taip pat yra be galo daug. Ir profesoriaus patentas taip, jis yra vienas pirmųjų, jis yra be galo svarbus fundamentinis patentas, bet ta rinka tikrai nestovi. Kas šiaip mane tikrai džiugina, nes tai priverčia mus visus labai pasitemti. Ir tu kiekvieną dieną turi stebėti, kas atsirado naujo, kas ką išpublikavo, kas ką galbūt patentuoja ir kaip tu atsispyręs nuo to gali judėti toliau. Ar teisingai suprantu, kad profesorius labai ilgai dirba, ar ne, na, praktiškai savo ko gero gyvenimo skyrė atrasti šitai metodikai, tu ją atrandi, ten, kiek žinau, irgi buvo keli kolegos, kurių labai panašių metų bandė patentuoti tą atradimą, ar ne, atrandi ir po to gali paaiškėti, kad kažkas kitas labai greitai tave nuneš ir tu liksi, ar ne, su tuo istorijoje tiesiog su tuo savo atradimu. Taip, ir tai šiaip tai reikalauja labai didelių finansinių investicijų, kad tu tikrai apsaugotum tai, ką sukūrėjai, kad na, galėtum turėti patentus ir šiuo atveju tai tikrai galiu užakcentuoti, kad na, jeigu mes nebūtume partneriavę su DowDuPont kompanija, aš abejoju, ar tikrai būtų profesorius tiek matomas vien dėl šitos begalinės konkurencijos ir reikalingų investicijų tam, kad tu būtum tos technologijos žemėlapyje ir turėtum intelektinę nuosavybę. O jum pačiai, kaip na, vadovė, jūs tiesiog esat verslininkė, startuolio vadovė, ar ne? Jūs pati taip. Jokių biotechnologinių produktų nekuriat ir neketinate to daryti, ar ne? Kaip atrodo tas darbas, ta kūrybinė virtuvė? Nes mes puikiai suprantam, ką reiškia, na, nežinau, technologinį startuolį sukurti taip. Ir kas tenai veikia, ar ne? O kokias čia jūsų užduotis yra? Čia reikia visą laiką išlaikyti balansą tarp to, kad turi skirti pakankamai laiko mokslui ir to, kaip tu greitai nori rezultatą ir kokio gero tu rezultato tu nori ir taip pat kaip išlaviruoti na, finansinę prasme, nes tai yra labai brangis rytis. Tiek įrangos, tiek reagentų medžiagų prasme, tai yra be galo brangis rytis ir kiekviena klaida ar nesėkmė jinai kainuoja. Tai na, vadovo pirmiausiai vaidmuo yra kaip išbalansuoti, kad ir pakankamai būtų daroma, bet ir tos kažkokios gal mini nesėkmės nepadarytų esminės įtakos ir tikrai galiausiai turėti rezultatą, nes mes esam verslas. Mes turim savo klientui duoti rezultatą tada, kada esame prižadėję. Tai ta prasme būna kažkoks terminas, kad tarkim, ar ne po metų, jūs taip. Man turite duoti patobulintą taip. Versiją kviečio redagavimui. Sakykim, jo, tarkim, tai taip, ir tu turi tą padaryti. O mokslininkai taip nesako, kad, nu klausykit, mes negalim žinoti, kas čia bus. Taip. Tame yra tiesos, bet iš kitos pusės kartais atsakymas ne. Jeigu tu jį labai greitai pasakai savo klientui, kad žinokit, neveikia,
tai yra labai greitai atspirties taškas, kad darom kažką kitą. Ir va čia turbūt ir yra ir mūsų sėkmės, ir mūsų komandos privalumas, tai kad na, niekas nieko nelaiko užgniaužęs, net jeigu nepasiseka, labai mes atvirai komunikuojam, sprendžiam, galvojam, konsultuojamės ir veikiam tikrai labai labai operatyviai. Tai dėl to aš tikrai žaviuosi komandą savo, kad na, tai... Taip, jie yra be galo protingi, yra mokslininkai, netgi na, tas jaunimas, kuris dirba mūsų laboratorijoje, nes mūsų komanda yra be galo jauna, bet jie visi supranta, kad jie siekia rezultato, tikslo ir na, tikrai... O kokio tai dydžio komanda? Ir kiek joje yra tas santykis, ar ne mokslininkų jau tų grinųjų ir labiau vadybinių žmonių? Tai šiuo metu mūsų yra 10 komandoje ir iš esmės tai... su ta verslo ir komercinė sritim dirbu aš ir na, turim vieną tokį administracinį žmogų, visi kiti yra mokslininkai. Mokslininkai technologai. O mes čia, Monika, kalbam apie milijoninį verslą ar labiau milijardinį verslą? Jeigu pažiūrėsim visą industriją, tai turbūt tai jau artėja prie milijardinio verslo, įskaitant visas korporacijas, farmacijos kompanijos, kurios yra įsitraukusios. Tai be abejo, šitą industriją yra tikrai... Ir kad galėtume didelė. Suprasti, tai jūsų 10 žmonių grupė, kokio tai masto gali atnešti ekonominę naudą, nežinau, šaliai? Na, kaip sakoma, apie finansus ir investicijas mes nesam labai linkę kalbėti, bet na, turbūt mūsų apskritai sėkmės priežastis buvo ta, kad mes niekada nebuvom toks startuolis, kuris tarsi ieškotų finansavimo. Mes nuo pat pirmos dienos pradėjom dirbti su partneriais, klientais, generuoti apyvartas, priminėti žmonės ir realiai esam dabar veikiantis tik truputį daugiau negu metus. Tai prieš metus pradėjom 3, dabar esam jau per 10 žmonių, tai tikrai nuolatos plečiamės. Tai jūs save galite drąsiai vadinti sėkmingą vadovę? Aš manau, kad sėkmė yra toks dalykas, į kurį turi įdėti be galo daug darbo. Jeigu tu to darbo tikrai įdėjai be galo daug, tada tu turėsi tą rezultatą, kokią tu nori. Ar tai yra sėkmė? Na, turbūt sėkmė, jeigu sugebi pasiekti tai, ko nori. Jūsų, vat, kaip ir pati minėjote, srityje, ar ne, yra terminai, yra, ko gero, didžiulės sumos, kurias investuoja partneriai į tą galutinį produktą, kurį tikisi iš jūsų gauti. O kiek yra kūrybos, kiek yra dar laisvė šitame na, moksliniame darbe? Tos laisvės jos visada kažkiek yra, nes tikrai visos įdomios idėjos, pasiūlymai jie yra laukiami. Ir kaip ir sakiau, na, net jeigu procese kažkas nesigauna ir tu labai kūrybiškai sugalvoji, o kaip daryti kitaip, tai yra begalinė vertybė. Ir mes tikrai labai skatinam savo darbuotojus tą daryti ir labai esame skatinami dalintis tuos partneriais. Tai manau, kad to kūrybinio aspekto tikrai yra pakankamai daug. Ir sritis dar pakankamai taip. Tokia, kaip iš filmų dar kažkurio prasme, ne? Aš suprantu, kad mes čia labai taip supaprastinti, ar ne, paimi vordo tekstą, tu jį dylytini ir pasiredaguoji, bet, na, viskas panašu skamba taip, kad kažkada tai bus, na, tokia visiškai laisvos rankos keisti žmonės. Manau, kad taip. Ir manau, kad ta pati Kinija daug dalykų daro žymiai toliau, negu mes įsivaizduojam, nes, na, jie šiek tiek galbūt nėra tiek ribojami kažkokių reguliavimų ir panašiai. Ir tikrai iš tos rinkos ateina įdomių šitos technologijos pritaikymo variantų. Bet taip, aš manau, kad, na, tų tokių proveržių su šita technologija tikrai bus. Bus, kai atsiras pirmieji vaistai ir ligų gydymo metodai, tie patys, na, augalai nauji bus įvesti į rinką. Tai tikrai bus efektyvumo prasme proveržių, bet mes esam dar labai pradžioje, tikrai dar pakankamai pradžioje. Ir manau, kad per ateinančius 10 metų, o gal ir daugiau, tai pamatysim be galo įdomių dalykų. Bet yra vis tiek ta galutinė vizija, kad, tarkim, ar ne, jeigu žinai, kad
tavo vaikas turi kažkokią genetinę ligą, jis dar net negimęs, bet tu jau nusistatei, tai kad galima tą dalyką keisti. Yra galimybė, kad jeigu tu žinai, kad tu turi vėžį, tai yra galimybė jį tiesiog iškirpti. Na, išgydyti gal visgi, sakykime, išgydyti jo. Bet taip, tai iš tikrųjų atveria na, labai didelių galimybių. Tik tai, na, kaip ir sakiau, visi susiduria su tam tikrais iššūkiais, žmonių gydymo srity, kol tai yra embrionas arba kūdikis yra žymiai paprasčiau, kai tai yra suaugęs žmogus, yra pakankamai sudėtinga, nes na, pats mūsų organizmas yra labai sudėtingas ir veikiamas be galo įvairių faktorių. Dėl to vienas didžiausių proveržių šiuo metu yra akių ligų gydymo srity, nes akis yra uždaras organizmas. Realiai jinai kaip ir nesaveikauja tiek su likusia mūsų organizmo dalimi, dėl to joje daryti korekcijas yra labai lengva, plus mes turim dvi akis, galima pradžiai bandyti su viena, tada kažką daryti su kita. Ir jūs turite tai, omeny čia trumparegystę, toliaregystę. Na ir visokias rimtesnės ligas, taip, žymiai rimtesnės ligas. Tai ta prasme, tai čia, per anksti gimėm. Čia tikrai pirmiausiai turbūt bus šitoje srityje proveržis. Ir jums nebaisu, kad na, tie žmonės ateityje bus tokie paredaguoti? O čia yra labai daug politinės valios tame ir visuomenės, sakykime, supratingumo. Ta prasme, kad tokie dalykai atveria galimybės piknaudžiauti, be abejo, visi išradimai iš esmės atveria galimybės piknaudžiauti. Tačiau čia jau yra, kiek mes tai sureguliuosim, kiek mes apsibrėšim, kas yra priimtina, kas yra nepriimtina, kiek mes tiesiog gydom ligas ir kiek mes, ir apskritai, ar norim kurti super žmonės. Tai, na, čia jau nebe nuo mokslininkų tai priklauso, čia labai priklauso nuo šalių vadovų, politikų ir pačios visuomenės. O jum pačiai, koks būtų na, tas dalykas, kur jūs labiausiai sergate, kuris labiausiai veža, kuriuo jūs labiausiai tikite. Koks būtų ta svajonė, ką padaryti šitame darbe? Na, aš manau, kad tos svajonės susideda iš tam tikrų etapų. Pirmiausiai mes be abejo norim tiesiog augti, plėstis ir pritaikyti tą technologiją visose srityse, kur tik tai yra įmanoma. Taip pat turim labai tokių mokslinių vizijų, ką būtų dar galima padaryti, kas na, tikrai reikšmingai tada prisidėtų ir prie tų pačių ligų gydymo ir apskritai pritaikomumo technologijos. Tai jeigu tos, sakykime, mūsų ir mokslinės vizijos įsigyvendins ir mes sugebėsime tai sukurti, tai na, manau turėsime labai gražių rezultatų. Plus, na, aš tikrai labai tikiu komandą ir tikiu, kad na, mes auksim ir man yra gražu žiūrėti tuos tikrai labai jaunus žmonės ir jų gebėjimą prisidėti prie pasaulio keičiančios technologijos. Ir aš manau, kad tai juos tikrai veža, aš matau tai. Tai jūs pati eidama į darbą jaučiat, kad kiekvieną dieną prisidedat prie kažko labai didelio. Taip. Ir tai tas jausmas toks ir yra viduje. Taip, būtent. Ir aš galbūt kažkiek laiko iki galo negalėjau savo atsakyti, kas yra, kodėl aš noriu būti biotechnologijų, gyvybės mokslų srityse su šita technologija, ką mes žinom, gal po 10-20 metų bus kažkas kito ir aš tikrai norėčiau būti tenai, bet didžiausiai pasaulyje biotechnologijų parodoj konferencijai prieš porą metų tiesiog per tą keynote pranešimą vienas iš garsiausių irgi įmonių vadovų pasakė, kodėl aš čia esu. Nes aš realiai galiu prisidėti prie pokyčio. Ir man buvo toksai, voilà, tai aš irgi dėl to čia esu. Nes man norisi ne tik daryti verslą, ne tik tai na, generuoti pajamas ir plėsti tą verslą, bet realiai daryti pokytį. Ir matyti, kaip žmonės prie to gali prisidėti. Na taip, iš tikrųjų labai įdomu. Bus pasižiūrėti, jeigu mums pavyks pasižiūrėti, ar bus tie super žmonės. Ko gero, gal sulauks mūsų vaikai to etapo. Ačiū Monika labai, kad jūs šiandien buvote su mumis. Monika Kavaliauskė, startuolio Kezaim vadovė. Šiandien lankėsi pas mus ir kalbėjome, na, tokia labai neįprasta tema apie genų redagavimą tiek maisto produktuose, tiek galbūt žmonėse. Ačiū Jums labai ir iki kitos savaitės. Sure.